Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Laida Mokslo langai. Labą dieną visiems radio laidos Mokslo langai klausytojams. Praeito trečiadienio laidoje su Vytauto didžiojo universiteto Kauno botanikos sodo mokslininke Laima Česonienė kalbėjome apie spanguolių sodinimą, auginimą ir apie spanguolių uogų naudingąsias savybes. Šiandien tęsiame pokalbį su mokslininke ir kalbame apie šilauogės. Lietuvoje kasmet populiarėja sodinės šilauogės veislės. Šilauogių augintojui yra svarbu tinkamai išsirinkti jų veislę. Kokios veislės šilauogės patartumėt auginti soduose? Labai sunkus klausimas. Nes veislių daug. Veislių daug, jos skiriasi. Ir kada tokį klausimą gauname, kai atkeliauja augintojas, norintis teikti plantaciją arba net ir mėgėjas, jį labai sunku atsakyti, nes pirmiausia tada paklausim, o ko jūs norėtumėt. Ar didelių uogų, ar didelio derliaus, ar ištvermingų atsparių mūsų klimato sąlygom, ar norėtumėte, kad būtų atspari ligoms, kaip yra veislės, kai kurios lepios, reikalauja dėmesio, kitos netokios lepios, vienas reikia stipriai geni. Ar jūs netingėsite atlikti genėjimo darbus, kurie tikrai kol kas atliekami tik rankiniu būdu. Na ir tada turi susidėlioti prioritetus. Jeigu nori, kad būtų uogos labai didelės, tarkim, auginant sodyboje, tai visada žmonės nori didelių, gražių, dar be abejo skanių uogų. Taip ir ūkininkui aktualu, kad galėtų transportuoti toliau. Šiaip šilaugės išsilaiko labai gerai, net ir kambario temperatūroje darėm tyrimus ir saugykloje sumodeliuota atmosfera. Tą atliko sodininkystės, daržininkystės instituto kolega, profesorius Pranas Viškelis, tai tikrai labai gerai išsilaiko, bet ne vienodai. Kai kurių veislių netransportuosi, kai kurias gali išlaikyti 12 ir 14 dienų ir praktiškai be nuostolių. Tai va ūkininkui aktuali savybė. Ir be abejo, prekinė išvaizda svarbi, nes visada turguje žmonės sustoja ar parduotuvėje prie didelių, melsvų, su gražiu apnašu uogų. Tamsesnės uogos laikoma, kad nėra tokios geros prekinės išvaizdos. Vėlgi, jeigu norite parduoti, tai jau tada tokių veislių nerekomenduotų. Dabar pagal ankstyvumą, vėlgi šilauogės pradeda nokti nuo liepos pradžios ir kol pas mūsų šala pačios vėlyvosios veislės, vėlgi reikia pasirinkti, ar jūs norit visą vasarą skinti uogas, tarkim, ūkininkas nori labai ankstyvų, kad anksti, kol dar kaina uogų didelė parduot. Žodžiu, labai daug kriterijų yra. Paprastai paliekame pačiam žmogui rinktis. Dabar ir mes turim savo tokias išsirinkę veislės, atlikę ir uogų cheminius tyrimus, taip pat ir genetinė įvairovė įvertinta, kadangi išvestos yra pirmosios dvi lietuviškos siauralapės, tokios pusiau aukšta ūgės šilaugės veislės, tai vėlgi reikėjo išsamių tyrimų ir tik tada ryžomės vežti į Lenkijos veislių tvirtinimo centrą. Skirtumai yra labai dideli, bet aš galėčiau pasakyti, pagal ankstyvumą, tarkim, kurios veislės noksta anksti ir yra tikrai ir skanios, ir auginamos didelėse plantacijose, ir mažesniuose sodybos sklypuose gali būti auginamos, tai iš tokių ir pramoninių, ir mėgėjiškų kartu, tai anksčiausiai noksta veislė Duke ir Early Blue. Tai yra mūsų kolekcijoje Kauno klimato sąlygomis galime pasakyti, kad tai iš sodinių to aukšto ūgių šilaugių yra pačios ankstyviausios. Pasižymi geromis uogomis, skaniomis ir taip pat pasižymi uogų tą gerą prekinę išvaizdą. Gražių apnašų, jeigu atsargiai renkame, tai tas apnašas ir išlieka. Uogais yra reikalingas, jis uoga apsaugoja nuo grybinių ligų. Toliau kolekcijoje pradeda po truputį nokti vėl vyvesnė, sakysime, spartan veislė, irgi gana sena veislė, bet kad sena tai nereiškia, kad bloga, jinai tikrai pasiteisina. Irgi pagal uogų kokybę, derlingumą ir nokimo laiką ankstyvą. Mes visuomet ir seminaruose, ir paskaitose išskiriam veislę Patriot, kurie yra atspari, bet kokiam, toks pasakymas gal nėra labai gražus, augintojo kvailumui. Jis gali daryti su jie ką nori, nelaistyti, užmerkti, ko šilauogės
suaugęs, kitos nemėgsta. Ir vis tiek šita veislė išgyvena. Pas mus irgi taip pat yra. Pasodinta tokioje vietoje botanikos sodo kolekcijoje, kur nuolat užmirksta, atsigauna, atspari lygoms yra be galo. Tai va tikrai veislė, nuo kurios pradedantis ūkininkas galėtų pradėti auginti ir mokytis, eksperimentuoti, ko nereikia daryti su šilauogėmis. Toliau noksta labai gera irgi sena, bet patikrinta veislė Blue Crop, kuri ilgą laiką sudarė didžiąją dalį plantacijų veislių Lenkijoje, Vokietijoje ir Šiaurės Amerikoje. Tikrai veislė, kuriai gali teikti mažai priekaištų, žinoma, jeigu genėti netingi tuos krūmus, tai ten jau reikia stipraus genėjimo. Na ir vėliau noksta labai geros veislės, tokia Toro yra, pagal ankstyvumą jinai panaši Blue Crop veislė, tokį ištestą nokimą turi, bet labai didelės skanės ir vertingas uogas veislė Chandler. Na ir periname jau į vėlyvesnį nokimą, tai yra rugpjūčio mėnesio antra pusė, rugsėjis, kada noksta labai geros vėlyvos veislės, mes jas turime kolekcijoje, bet ūkininkam nelabai rekomenduotume, kadangi Lietuvoje kol kas dar mes turime gana mažai saulės jau rugsėjo mėnesį, temperatūra žemesnė ir uogos šitų veislių jau rūgštesnės būna, net nespėja sunokti, tad tokių veislių, sakysim, kaip Aurora, kuri labai gera, labai puikiai pasižymėjusi yra Vokietijoje, vidurio Vokietijoje, pietų Vokietijoje, mūsų klimato sąlygos dar kol kas neprilyksta, tai va šitų veislių mes rekomenduotume auginti mėgėjui, nes pas mus būna vasarų, kada ir Aurora pilnai sunoksta, bet jau reikia tikrai dengti didesnių plotų, nes ūkininkas gali patirti didelį nuostolį, nes sunoks rugsėjo antroji pusėje ir ką jūs darysite su rūgščiom, nenusispalvinusiom mėlyna spalva uogomis, niekas jų nepirks, nebent perdirbimui gali keliauti tokios uogos. Na, aš nepaminėjau kai kurių labai gerų, bet netokių derlingų naujosios Zelandijos veislių, kaip be būtų keista, jos puikiai pas mus auga, tai yra stambia uogė Nui, kurios uogos siekia skersmo 3 cm, tai yra įspūdinga veislė. Bet jų derlingumas nėra labai didelis, ūkininkai turėtų pagalvoti prieš augindami, uogos gražios, ankstyvos veislės, bet reikia tiesiog įvertinti tai, ko norėtumėt iš tų veislių. Yra dar viena nauja zelandietiška veislė, tai reka, kuri išsiskiria derlingumu, sakysime, net hiperderliumi, tai jau jai pripažįstama tokia savybė, bet kaip neigiama, kad jinai užaugina per didelį derlių. Uogos vidutinio dydžio ir jau tos uogos pirkėjui gali būti nelabai patrauklios, nes jos ir nepilnai nusidažo, daugiau tokia turi į violetinę spalvą, tamsesnę spalvą. Šiaip veislė labai atspari ligoms, labai ištverminga žiemą ir tą reikia atsižvelgti, nes buvo metų, kada, tarkime, veislė Chandler visiškai nederėjo. Ją labai mėgsta ir Lietuvos ūkininkai ir mėgėjai, bet yra, reiškia, nesparūs žiediniai pumpurai žemom temperatūrom žiemą ir jinai gražiai auga šaliuoja nei vieno žiedo, nei vieno sogos. Į tą ūkininkai turėtų atkreipti dėmesį augindami. Dar ką norėčiau pasakyti, yra tikrai pavyzdžių, kada nepasikonsultavę pirko, tarkim, labai gerą ir gyvėlyvesnę veislę Brigitte Blue ir jinai neištvėrė mūsų žiemos. Šitą veislę nerekomenduojama netgi Lenkijoje, kadangi na, ne kasmet dera, tai yra pramečiuoja. Ne taip kaip kitos veislės, kurios dera kasmet ir gausiai, o va tos veislės, kurios yra jautresnė žiema, jų nereikėtų auginti didesniais plotais, nes tikrai ūkininkų yra, kurie patyrė didelį nuostolį, nusipirkę Brigitte Blue veislę ir pasodinę didesnį plotą. Nes jos apšala ne tik kad žiediniai pumpurai, bet ir ugliai. Žodžiu, galima daug apie kiekvieną veislę pasakoti ūkininkui ir mėgėjui. Na ir paliekame kiekvieno sprendimą. Auginimas, aišku, prasideda nuo krūmo pasodinimo. Ar yra kažkokie specialūs patarimai, kaip sodinti šilauoges? Be abejo, vėlgi šilauogė, kaip ir spanguolė, yra likinių šeimos augalas. Grįžtame prie to, kad šitie augalai mėgsta rūgštų dirbožemį, purų tokį laidų orui, nemėgsta užmirkimo, kaip ir spanguolė šilauogė juo labiau ir turi būti rūgšti, nederlinga dirva. Turime vienintelį tokį dirbožemį, tai yra natūrali aukštapelkės durpė.
Tai puikiausias dirbožėmis šilaugiai. Na, jeigu auginame šilaugę tokiuose lengvuose rūkščių smėlių dirbožėmiuose, jeigu smėlis yra humusingas, tai galima net ir to smėlio panaudoti. Nebereikia pirkti tiek daug durpės, bet šiaip nei molyje, nei priemolyje šilaugė neaugs. Todėl įrengdami plantacijas tokiuose netinkamuose dirbožėmiuose, ūkininkai paprastai kasa griovį, pildo į rūkščią durpę, galima maišyti su tokia jau pagulėjusi ne vienerius metus pjuvenų įmaišyti, jokių būdų nemaišyti trašų, ypatingai netirpių ten tų, kurios, sakysime, dabar labai platina ir populiarina prekybos centrai, tikrai sodinant šilaugę jokių trašų negalima naudoti. Tai vienareikšmiškai, nes čia jau mes remiame savo patyrimu, kai pasiskaitė ant durpių substrato šilaugiams, įbėrė po šaukštą trašų ir po to nuvažiavom pasižiūrėjom, visi augalai buvo sudegę. Tai yra ne toks augalas, kurį reikia maitinti, lygiai kaip ir spanguolė. Toliau auginant, be abejo, žmonės trešia ir naudoja trašas, vėlgi labai atsargiai. Šilaugė šaknis neturi šakniaplaukių, tam panaudoja mikorizinį grybą, kad gautų mineralinių medžiagų. Tam mikoriziniam grybui nepatinka trašos, jis žūsta ir tada augalai nyksta. Todėl sodinant pirmais metais jokių būdų negalima trešti. Kartais man sunku klausyti visokių patarimų ar skaityti, kada rašo, va, pasodinot, po mėnesio ten galite jau patręšti, jokių būdų ne. Jeigu norit sveiko augalo, jeigu gavo tikrai gerą sodinamąją medžiagą, pasodinot, duobė kažkur apie 60 cm nemažiau gylio. Na, jeigu smėlio dirbožėmis, tai paprasčiau, ten primaišome rūgštaus dar smėlio ir nemažiau metro pločių. Šilaugės šaknis yra paviršinės, žmonės bando auginti tokiuose pusės metro skersmens duobėse. Na, jūs užauginsite bonsą. Niekada šilaugė, jeigu jai duosit mažos erdvės šaknims, neužauks iki 1,80 m toks krūmas ir neduosim 10-15 kg uogų. Duos gal ten kilogramą, du, bet tai tikrai ne tai, ką gali gauti. Kadangi krūmas didelis, sodinam ne mažiau 1,20 m atstumu. Turiu galvoj sodinės šilaugės, kurios yra žemesnės, tos žemaugės galima ir tankiau sodinti, nes jos suauga paskui kilimą ištisinį, o sodinės šilaugė, jeigu norit, kad užaugtų didelis vešlus krūmas, ne mažiau metro skersmens, gylio nereikia daug, nes kaip minėjau, šilaugių šaknis yra paviršinės. Ir todėl, jeigu tik pabarstysite sausų orų trašų, taigi šaknis iš karto pasigaus tą trašą ir veiks kaip medį veikia liepsna, tai šilaugių šaknis taip veikia trašos. Na, plantacijoje be abejo neįsivers ūkininkas be trešių, bet reikia labai atsakingai ir įvertinkit, kad tai skurčių dirbožemių augalas. Paminėjot 10-15 kg uogų, tai čia nuo vieno krūmo. Taip. Žinoma, kadangi mūsų kolekcija 8 arai, turim tikrai geras specialistės, kad tie krūmai labai gerai nugenėti, prižiūrėti, nuravėti. Ūkininkas, jeigu jis turi 10 hektarų, jis to negali padaryti. Tai plantacijoje tokio derliaus nebus, bet mes vertinam biologinį derlių, kiek gali krūmas duoti. Mėgėjas tikrai gali tokias pačias sąlygas sudaryti. Daugiausia yra buvę 15 kg mūsų patyrimų. Aišku, neįskaip tam kiek nulesa paukščiukai ir kiek uogų nubyra, kadangi na, kai kurių vėsių uogos sunokia gana intensyviai byra, renkant kažkiek nukrinta, kažkiek darbuotojai, svečiai suvalgo, tai to dar neįskaičiuoja. Mes įskaičiuojam, kiek jau sugebam nugriebti nuo krūmo ir pasverti. Taip, kad 10 kg bliukrop veisliai, reka, tai daugiau 12 gali užauginti tokie aukšti krūmai, jeigu jiems sudaroma geras sąlygas, neignoruojam augalo poreikių, 10 kg namų sąlygom tikrai galima užauginti. Genėjimas labai svarbu. Jeigu jūs paliksite šilaugę negenėtą, šilaugės uogos susmulkėja, nokimas pasidaro ištestas labai. Sakysime, vidutinio ankstyvumo veislė gali nokinti uogas, jeigu nėra šalta iki gruodžio mėnesio. Taip kad negailėti reikia, nes kuo daugiau genim, tuo krūmas stipriau auga. Čia yra tokia augalų taisyklė, nereikia bijoti, iš pradžio atrodo baisu pažiūrėjusi nugenėtą krūmą, bet kada pradeda žydėti, derėti ir lapot, matom, kad stipresnis genėjimas duoda galbūt šiek tiek mažiau derlios, bet žymiai kokybiškesnės uogos ir ankstyvesnį derlių. Šilauogės dar kartais vadinamos jaunystės uogomis, akių uogomis.
Kodėl taip vadinamos ir kokių naudingų medžiagų jos turi? Labai daug. Paskutiniu metu labai daug mes esame spausdinę tyrimų rezultatų, kadangi kai rašai straipsnį, visada lygini rezultatus su amerikiečių, vokiečių, švedų mokslininkų tyrimais. Tai iš tikrųjų šilauogė yra toks geras sandėliukas ir žinoma, tą sandėliuką reikėtų visada atidaryti geriau šviežią. Turbūt esate pastebėję, iš jų gaminami įvairūs papildai ir galite nusipirkti akims maisto papildų vaistinėse, bet niekas nereguliuoja maisto papildų sudėties. Tai, ką gausite su uoga suvalgę, sakysim, stiklinę kasdien šilauogių ar daugiau, ten visas kompleksas veikia. Ne tik tai polifenoliniai junginiai, kurie pasižymi stipriomis antioksidacinėmis savybėmis, bet ir kiti junginiai, jie veikia kaip kompleksas. Mokslinės literatūros duomenimis labai vertingos uogos tuo požiūriu, kad ten yra didžiuliai kiekiai augalinių dažų, tie, kurie nudažo augalo vaisius, mėlyną, raudoną spalvą. Tai šilauogėse, kaip ir mėlynėse, kurios pas mus auga natūraliai miškuose, yra tų pačių mėlynų dažų, taip būtiškai kalbant arba, kitaip sakant, antocianinų, labai daug rūšių, kurie skirtingai veikia mūsų organizmą. Tada turbūt nesako ir liaudės medicina, tarkim, prastėja regėjimas, daug dirbame kompiuteriais dabar, kad valgykit braškes, pavyzdžiui, ar ne? Bet visada rekomenduoja mėlynės arba valgykit šilaugių uogas ir būtent natūrales. Kodėl nelabai vertingos būna, sakysim, šilaugių gaminamos sultys, nes pagrinde tie vertingi junginiai kaupiasi odelė. Todėl reikėtų viską suvalgyti, dar geriau tu smulkinti tą odelę, tarkim, į kažkokį gėrimą panaudoti, tai tikrai gausime labai daug vertės, nes darėme tyrimus, tai iš tikrųjų kelis kartus odelė yra tų polifenolinių junginių, be abejo ir antocianinų daugiau, nes šilaukės minkštimas yra gana šviesus, mėlynės ir ten yra antocianinų ir minkštime, o šilaukės tik tai odelėje sukoncentruoti, daugiausiai yra antocianinai ir jų vertė yra regėjimui. Būtent tų antocianinų dėka, nes nustatyta yra jau klinikiniais tyrimais, kad stiprina geltonąją dėmę, kuri yra atsakinga mūsų akytėse už regėjimo kokybę. Šilaugių uogos, kaip ir mėlynė, taip pat yra rekomenduojama šiuo požiūriu. Šiaip šilaugėse, sakysime, vitamino C yra labai mažai. Ir jos būtent vertinamos yra dėl įvairių organinių rūgščių, dėl tų fenolinių rūgščių, kurių rasta taip pat nemažai. Nariai atlikome tyrimus taip pat ir dėl antimikrobinių savybių įvertinimo kartu su Kauno technologijos universiteto maisto instituto mokslininku Antanu Šarkinu. Tai sodinės šilaugės taip pat sėkmingai jas valgant naikina tokias patogeninės bakterijas, kurios žmogui yra pavojingos, šiek tiek silpniau negu spanguolės, bet irgi kaip tos šeimos augalo vaisiai, juose yra daug vertingų medžiagų. Na ir gerai žinome, kad ir liaudės medicina sutrikus žarnyno veiklai, mūsų močiutės, mamos, vaikam ypatingai mažiem duoda mėlynių uogų. Tai akivaizdu, kad tai yra liaudės jau patikrintas poveikis. Jeigu nėra, sakysim, žarnyno uždegimas labai stiprus, tik tai toks vienalaikis, tai tada šita uoga tikrai gali padėti sureguliuoti ypatingai vaikučiam tinkamą, kol dar neskiria antibiotikų, tokiam vat nedideliam žarnyno sutrikimui puikiausiai tinka. Aš norėčiau grįžti prie siauralapės šilaugės, tai būtent mūsų lietuviškos veislės yra pusiau aukšta ūgės, turinčios siauralapės šilaugių kraujo. Kauno technologijos universiteto doktorantė vykdė tyrimus, pristatėme tuos tyrimus ir konferencijoje, simpoziume vakcinium genčiai skirtame tokiame jau pasaulinės reikšmės ir visiems labai buvo įdomu, kad mūsų veislės atsidūrė pačiame viršuje, lyginant su sodinė šilaugė. Kodėl? Todėl, kad tos uogos yra smulkesnės ir bent jau antocianinų yra tikrai daugiau. Jos artimesnės yra mėlyniai. Pirmą vietą užėmė vaivoras, irgi mūsų vietinė rūšis, bet siauralapės šilauogės veislės
ir lietuviškos, ir amerikietiškos atsidūrė aukščiau tų skanių didelių sodinės šilaugės uogų. Na, bet žmonės paprastai renkasi sodinės šilaugę, kuri tikrai apsaugo mūsų ląsteles nuo senėjimo per ankstyvo, kai kur populiariuose straipsniuose vadinama jaunystės uoga, gal visai jaunystės nesugražina, bet mūsų organizmo gerą savijautą tikrai gali padėti išlaikyti. Ir labai tinka alergiškiam žmonėm. Mes visą laiką teikdavom, kad nealergiška visiškai uoga, bet nieko absoliutaus nėra. Paskutiniai tyrimai rodo, kad pasitaiko labai retai alergijų, ypač vaikų tarpe ir valgant šilaugių uogas. Na, vaikams visada reikia atsargiai duoti kažkokį naują vaisių, pažiūrėti, kaip tas jaunas organizmas reaguoja. Bet šiaip uoga turi veikliųjų medžiagų netgi, kurios reguliuoja cukraus kiekį. Tai yra patvirtinta irgi klinikiniais tyrimais. Būtent tam tikra grupė antocianinų yra atsakingi už pagalbą žmogui, kuris turi problemų su polinkiu, kada dar nėra didelės problemos ir nereikia vartoti vaistų. Tikrai yra žmonių, kurie susireguliuoja savo cukraus kiekį kraują. Žinoma, tai yra liga, kurios jau gydyti negalima savarankiškai, bet šilaugių uogos turi tokių veikliųjų medžiagų, kurios tinka sergantiems diabetu, kažkuria tai dar nelabai sunkia forma, bet tai reikia kartu su gydytoju įvertinti savo savijautą ir atlikti tyrimus. O kaip su šilaugių džiovinimu? Ar sveikiausiai valgyti žalias uogas, ar galima ir susidžiovinti žiemai? Džiovinti galima, be abejo, tik tai jau reikia kantrybės, kadangi, sakysim, mėlynės, žemuogės džiovinti yra paprasčiau. O čia vanduo sudaro 90%, tai tą vandenį reikia išgarinti. Dabar labai populiaru yra ir mes esam atlikę tokį eksperimentą ir pagaminę šiek tiek kartu su sodininkystės daržininkystės instituto profesoriumi Pranu Viškeliu liofilizuotų šilaugių, kurios džiovinamos yra specifiniu metodu, kaip ir šviežios turi tas pačias savybės vertingas, bet jų jau laikymas irgi yra specifinis, nes jeigu jos gauna drėgmės, jos jau praranda savo konsistenciją. Na, aišku, gali būti panaudojamos gėrimų gamyboje, gali būti namuose vartojamos, bet jau jas išlaikyti sunkiau džiovinti, be abejo galima. Kita vertus yra labai tinkamų paprasčiausiam šaldymui šilaugių veislių, ką galime pasidaryti visada turi šaldiklį ar šaldytuvę, tik reikia užšaldyti labai staigiai ir atšildant stengtis atšildyti kuo lėčiau. Labai tinka kai kurios veislės, kurių odelė tvirta ir jos atitinkamai užšaldžius ir atšildžius lieka kaip šviežios. Tai vienas irgi iš gerų būdų, ką galim padaryti namuose, nes turėti šviežių šilaugių visą sezoną Lietuvoje kol kas nepavyktų. Na, dabar nusipirkti galime visais metų laikais, dabar jų yra ir gražių atvežtų iš pietų Europos šalių, netgi žiemą iš pietų Amerikos, iš Argentinos, iš Šilės atkeliauja šilaugės, jos keliauja ilgai, jos turi būti vis tiek apdorotos tam tikrų būdų ir suskintos dar pakankamai nesunokę. Iš tikrųjų, galbūt geriau turėti šaldiklyje savo švarių uogų, negu kad pirkti, nežinant kokios kokybės, ypač turguje. Aišku, mūsų maisto ir veterinarijos tarnyba tikrina tuos siuntas, bet visų tikrai abejoju, kad turi galimybę patikrinti. Na, galima, jeigu turime pinigų, sakyti sodininkystės daržininkystės institute, kad jums liofilizuotų supakuotų. Tą ūkininkai daro. Žinoma, galima pagaminti ir trintas šilaugės, įdedant nelabai daug cukraus, nes irgi gerai laikosi šilaugių gaminiai. Tai geriausia yra sutrinti su cukrumi ir irgi užšaldyti tokį gaminį. Taip pat perdirbimo būdų yra daug, bet aišku, vertingiausia yra ir daugiausia šilaugių, turbūt apie 90% derliaus yra sunaudojama šviežiai. Nes skonis ir išvaizda ir biologinė vertė ten dera geriausiai šitoje šviežioje uogoje. Kadangi laida jau artėja į pabaigą, tai noriu, kad patartumėt klausytojams, kaip teisingai laikyti uogas, kad jų teikiama nauda būtų kuo didesnė ir išliktų visos biologiškai aktyvios medžiagos.
Labai paprasta išlaikyti stambiauogę spanguolę, kuri laikoma gali būti tiesiog paprastame mūsų buitinėme šaldytuve, peržiūrint, kad nepradėtų kažkurį uogelį gesti ir naudoti ją šviežias iki naujo derliaus. Paprastoji spanguolė jau geriau tiktų ją galbūt užšaldyti ar pagaminti kažkokį sutrintą su cukrumi produktą, nes ji genda greičiau. Be kita ko, stambiauogė spanguolė šviežia yra sausa, bet jeigu jinai gauna šalčio, šaldiklyje irgi pasidaro sultingesnė, minkštesnė ir skanesnė negu šviežia. Tai stambiauogė spanguolė išlaikyti labai paprasta. Paprastoji spanguolė, lietuviška veislė ar aukštapelkėje surinkta, jau ją reikėtų konservuoti. Gali išlaikyti mėnesį, galbūt du vėsioje patalpoje. Ta žino, kurie renka paprastasias spanguolės, kaip matom, atvažiuoja prieš kalėdas daug surinktų paprastųjų spanguolių, bet jau juose, kaip matot, sakysime, turgui parduodamuose, jau būna daug sugedusių uogų. Tai nėra transportabili ir ilgai laikoma uoga. Toliau, jeigu kalbėtume apie sodinės šilaugės uogas, surinkus jie šviežias, net ir kambaryje galima savaitę išlaikyti beveik kokybiškas, ypač kai kurių veislių išsilaiko labai puikiai, genda labai nedidelė dalis. Vėsioje patalpoje šaldytuvė sodinės šilaugės tikrai galima 10-14 dienų laikyti ir naudoti jie šviežias. Kalbant apie putinus, putinai irgi laikosi labai gerai, suskinti su kekėmis. Vaisių kekę galima surinktą dėžutėje, geriau aišku kokioje nors popierinėje ar iš natūralių medžiagų pagamintoje, ne plasmasinėje, laikosi ilgai, kadangi putinai irgi turi benzoinės konservuojančios rūgšties, kaip ir spanguolė. Su aktinidijomis jau yra kitaip. Jeigu auginame margalapę aktinidiją, pačią vertingiausią uogą, vitamino C požiūriu, ji genda labai sparčiai. Diena dvi, jeigu surinko sunokusią, turite jau susprogusią, suskilinėjusią uogą. Tai jas reikėtų iš karto arba perdirbti, arba dėti į šaldiklį, arba bandyti džiovinti, bet sunkiau, nes tai yra didelė uoga, turinti daug vandens. Žymiai geriau išsilaiko, ypač vėsioje patalpoje ar šaldytuvė, siauralapės aktinidijos uogos. Jas galima šaldytuvė apie porą mėnesių laikyti, nes aktinidija tai yra būdinga, kad faktiškai augalas yra ekologiškas pats savaime, neturi jokių ligų. Tai tikrai augalas, kuris pats auga ekologiškai, nereikia naudoti fungicidų, tai tikrai verta tokių uogų pasidaryti atsargas, bet irgi reikėtų arba šaldyti labai gerai išsilaiko šaldytose uogose, jų biologiškai vertingos savybės ir yra nustatyta, kad jų uogose nėra askorbino rūgštį ardančio fermento, taip kad perdirbant ir uogienėse vitaminas C puikiai išsilaiko. Galime sutrinti su cukrumi ir užšaldytą tokį produktą laikyti šaldiklyje po truputį panaudojant tokį vitaminingą augalą, ypač margalapės aktinidijos. Jeigu šviežių uogų užtenka 3, kad gautume vitamino C paros normą, tai suvalgius saują gausite hipervitaminozę vitamino C. Bet reikia atsargiai, nes aktinidijos gali stipriai alergizuoti. Laida jau atėjo į pabaigą. Ačiū Jums labai už patarimus, už pokalbį. Linkiu sėkmės mokslinėje veikloje, kuriant naujas uoginių augalų veisles, kurios gerai auks ir derės mūsų sodose. O klausytojams patarimas būtų toks. Jeigu yra galimybė, sodinkit, auginkit ir valgykit savo užaugintas uogas, nes jos yra ir sveikesnės, ir skanesnės. Laidą parengė ir vedė Audra Povilaitytė. Visiems linkiu likusios geros dienos. Mes visi esam už atvirą mokslo pasaulį, todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, mėgam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Laida Mokslo langai. Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.